Vakaras, sveiki atvykę į Jonavą, į Jonavos areną BetSafe, Lietuvos krepšinio lygą, eilinis krepšinio savaitgalis. Jūs, Marinkovičio, Žinauskės. Ir Vytenio Lipkevičiaus taiklus, tolimas agresyvus, bet ir vėl. Kamulys išmušamas iš jo rankų, tiesa, Jonavos į bet, atsako tuo pačiu. Larsonas, Marinkovičiui, šis nuo lentos, du taškai, pagaliau atsidaro. Rusio gėlą. Blogai, sustovėjo gynyboje, bet Martynas Varnas viską atliko dar geriau. Šiandien kol kas nei puolimas, nei gynyba. Nėra arti tų skaičių, net ir padauginus juos, dėl to pasikonsultavome ir su juo pačiu. Prieš rungtynes ir jis vos žengęs į aikštę, faktiškai perima kamulį, Furmanavičius. Galų gale, Justas Furmanavičius. Atsimesti kamulį, Furmanavičius. Ir iš vidutinio nuotolio, Justas Furmanavičius. Balinskas. Lebičius, drąsia ir du taškai skaityti bei pražanga. Gerosa, iš toli yra antra žaidimo. Relikas. Čia išvengia žingsnių ir galiausiai išvengia ir 9 sekundės. Kelinuko pabaigoje Larsonas klumpa, išsaugo kamulį, atlieka perdavimą. Ir tą perdavimą rezultatyviu paverčia. Marinkovičiumi. Diorosa gerai įvertino situaciją, geras perdavimas Jogėlą, Jogėlą iki galo ir rezultatas lygus. Metimas atšokus. Kala Popovičius laiku ir vietoje, ne tik atkovotas naudos. Marinkovičiui belieka pavydėti to baudų taiklumo, čia jis suranda Gandijarosą. Relikas. Perdavimas Lipkevičiui, šis iš kampo yra. Nerezultatyvus, trečiasis kelinukas, bent jau kol kas, bent jau santykinai. Jogėlą iš toli, Tauras Jogėlą dar kartą persveria. Aldūnas, gerai įmestas kamuolys įkerta. Dar šešis. Varnas. Geras perdavimas Nikola Popovičiui ir Popovičiui. Persvara tiesa tada iki rungtynių pabaigos. Buvo lygia daug daugiau laiko negu dabar. Varno, koks perdavimas, kaip įvertas antinį, jeigu Panevėžys dar labiau pasidėlint savo atotokį. Maldūnas iš toli. Čiukšt, kapas Maldūnas. BetSafe LKL tritaškį pataikė 2021-2 antrųjų sezone. Pierosa. Sekundės atakai, Valinskas meta pats ir pataiko. Jeigu aš ketvirtajame rungtynių kelinuke, tiesiog viską išsprendė per tas lemiamas 10 minučių.